Vilniaus Teo klubas ir toliau grimsta žemyn moterų Eurolygoje. Vakar Vilnietė šeštajame ture namuose 37-86 turėjo pripažinti Jekaterinburgo UMMC komandos pranašumą. Tuščiai šoviniai šaudė Teo lyderės. Renė Montgomery žaidimo pataikė vos 3 metimus iš 17, o Kuanitra Hollingsworth prametė visus 6 dvitaškius ir 6 kartus suklydo. Rezultatyviausiai žaidė 11 taškų įmetusi Milka Bielica. Uždaviniai buvo stabdyti 3 dalykai, paminėjau prieš varžybas. Tai stabdyti jų greitą puolimą, agresyviai gynyboje pagal mūsų taisyklės ir puolime veržtis. Veržtis, gauti daug baudų, bet to pasiekoje turim tik 5 mestas baudas. Sostinės klubo treneris ir komandos kapitonė Aurimė Rinkevičiūtė teigia, kad komandos viduje viskas gerai ir jokių problemų nėra. Tačiau kodėl krepšininkės nerodo noro kovoti aikštėje, treneris nežino ir teigia, kad nėra žaidėjos, kuris suvienytų komandą. Tai yra jaunų komandų virusas. Neturim komandai, iki šiol dar neradom žmogaus, kuris suburtų komandą. Dar vis ieškojimai su. To tikėjausi iš Reny, bet matau, kad jinai nėra komandos lyderis kol kas ir jinai neturi galios suburti visą komandą, padaryti kumštį. Aišku, turim savo žaidimą keisti, kažką keisti iš 360 laipsnių kampu. Ir tikėkimės geriausių rezultatų. Šiaip bendravom viskas normaliai komandai. Ir gerai sutarėm, bet aikšteliai mums nepavyksta to parodyti taip, kaip mes bendravom už aikštelės ribų. Gal kaip kam nors atrodo, kad tikrai ten psichologinės problemos, ten vienas su kita nekalbam, bet taip tikrai nėra. Atmosfera yra normali, bet žaidimas nelabai. Teo per 6 rungtynes nėra iškovojusi pergalių ir A grupės turnyro lentelėje užima paskutinę 6 vietą.